Visą tą galimybių paso reikalą prezidentas galėtų nutraukti šiandien, jeigu ne telefonu, kaip jūs paminėjot, o raštu kreiptųsi į konstitucinį teismą, kad tas dalykas būtų ištirtas. Kaip jūs manot, kodėl jisai šito nedaro? Jisai turėtų matyti, jisai girdi liktai, apsimeta, kad girdi tos argumentus. Su plikom basom mamom laukia kalbasi, jos basos jisai apsirengęs, ten tokia baisi nuotrauka yra. Nieko nėra lengviau tikram prezidentui, tai čia jau yra rimtas dalykas. Kanceliarijos vadas, rašai raštą, yra atitinkama tvarka, kreipimasis į teismą, šiandien pat aš pasirašau vakarė ir kad būtų rytoj iš ryto konstituciniam teisme. Gana iš tų žmonių tyčiotis, toks oras, šiluma, elektra, viskas brangsta, kainus kyla, maistas brangsta. Gana tyčiotis iš tų žmonių, kurie 300 metų dirbo diena iš dienos. Taip. Skirtingai negu šitie parazitai. Konstitucinis. Ne, jisai vadovaujasi telefoninė teisė, reiškia kažkokia tai. Jis paprašė, kad kaip galima greičiau. Nėra tokios formos juridinės, paprašė kaip galima greičiau. Nėra. Bet yra kaip galima greičiau. Tai tam, kuris gerai gyvena, tai jam ir metai greitai prabėga. O tas, kuris nuo ryto iki vakaro galvoja, kaip už elektrą sumokėtų, šilumą sumokėtų, štą, tai jam ir diena atrodo ilga. Ir demonstratyviai tai pasakyti. Nu, tai yra pasityčiojimas iš tų žmonių, suprantat? Šitaip negali būti. Tai yra neprezidentinis sprendimas. Čia yra nesprendimas. Bet tai yra parodymas, kokią jis poziciją užima ir kam jisai tarnauja. Tikrai negerovės Lietuvai ir negerovės Lietuvos kūrimui.